Per rungtynes. Pralašėm, kaip sakyti. Pirmas kėlinys iš tikrųjų skaudus, kol išsijudinom. Tai va tas toksai ir gavosi 15 taškų skirtumas. Buvo šansas šiandien užsikabinti, pakovoti dėl pergalės? Tai sakau, jeigu ne tas pirmas kėlinys, kol ten reikėjo išraginti juos visus ten ir prarėkti viską, tai būtų kitos buvęs, tai kas ten žino, kaip būtų buvę. Trečią ketvirtį pradėjo 2-14 berods. Kas atsitiko po tos ilgosios pertraukos, vėl tokie užmigę? Būna tokių, su Prienais buvo tas pats irgi. Čia vėl tas pats, sunku pasakyti. Žaisčiau pats pasakyčiau, kas čia darosi. Kokius teigiamus dalykus išvelgėt savo komandos žaidimą šiandien? Vis tiek varžovas tikrai galingas. Jo, varžovas galingas, buvo tikrai gerų momentų ir susigynėm ir užbėgom, prametėm iš po krepšio daug lengvų tų metimų, tokių būtume sumetę, galgi vėl būtų viskas kitaip, bet prametėm, sakau, tikrai tokios skaudžius, kad laisvas iš po krepšio nėra. Baudų prametėm, aišku, nesustabdėm didelių, Jeftoko nesustabdėm ir Milaknis, tai vat, du žmonės. Didžiausia problema turbūt yra stabilumo trūkumas, ar ne? Nuo gero kėlinio iki blogo, nuo blogo iki... Tai tas ir yra gynybai, kad yra akcentai sudėti ant tam tikrų žmonių, kad jų negalima paleisti. Tas žmogus meta, tas vėl ten kažką daro. Tai faktiškai Milaknis metė 10-30, taip negali būti. Tai turiu versti į tą silpnesnę poziciją, priversti daryti tai, ko jis nemoka, ko jis negali. O pas mus gaunasi biškai atvirkščiai gavosi šitas varžybas. Žiūrėsim. Bet turbūt repeticija visai nebloga prieš penktadienį rungtynės su Prienais. Svarbiausias turbūt sezono kol kas rungtynės. Galima sakyti taip. Repeticija nebloga, pamatėm dar tokias spragas, aišku, su tokio lygio komanda. Jos pasimato labiau, tai manau, kad nebloga repeticija.